Labą dieną. Šiandienos tema šapalas Nemune. Na, kol yra karkvabalių, bandysim paviršiniais, o visa kita tema Nemunai yra giluminiai. Skęstantis, kad gaudytų dugniuką aukščiau dambos. Ir šapalai visi, nežinau, nu, ant giluminio mažiau kaip kilogramas nepapuola. Dušna, karšta. Aišku, pasiėmiau salatinį kotą dėl viso pikto. Pažiūrėsim. Pradedam šapalų vakarą. Salačiai truputį atsigaudė mane. Bandysim jau pašapalauti. Jau šapalas išneršęs. Ai, kaip lenda į žolės ten. Kaip aš nenoriu ten eiti, nes aš nusibaidysiu žuvį. O šitie parazitai gudus. Mėginsim šapaliukai. Nediskas, bet surijo čiubika tai. Bet kibimai tokie pum-pum-pum tik tai. Pum-pum-pum. Ir kaip baisiai atsargiai. Čia jau gaudavo sasarais, čia labai sekli damba. Per dambos galą čia neįmanoma iš krento paduoti. Bet va, surijo. Tai mes jį kabinsim, nors už kupros samtį turiu, bet tokį samtį jau nekišim. Plikės. Čiuk-čiuk. Neateik. Žolė. Smagiai. Smagiai. Pirmą metimuku. Bam yra. Ai, gražus. Na, toks jau. Jo. Kaip tik nesikabina. O, pieniai bėga, dar nėra išneršę. Mama jau maniau, tikrai bus šapalas įsineršęs. O pieniai bėga. Nu, bėga. Čekalas. Ne SSR, man atrodo, SR čiubikas. Pirmas metimukas. Ir žiūrim nu toliau, bandom antrą, gal su pirmu čia viskas ir baigsis taip. Marškaliukas. Bandom leisti, ne dar. Biškį vėjas maišo. Tiesiog pakelus kotą laikai. Čia jau tikriausiai susifilmuot taip neis kaip su salačiais tiesiogiai. Nors bus matyt. Nebenori, biškį nusibaidė, po to nes jisai grinai perėjo per tą vietą, kur aš galvoju, kad turi stovėti, jisai iš toliau užkybo. Jo, giliok. Žolės užknisai įsibrys giliau neina. Bet šapalo sezonam atsidariau. Bandom ten iš toliau pasižiūrėti, kas ten gyvena. Tiesiog užmetam ir laikom ant slavikės, kol jisai dasineš iki mūsų. Kliūna. Tai tas sėdas kliūna. O, kipimas. Ai. Bet taip atsargiai, ta prasme, šiaip jie išvažiuoja kaip traukinukai. Bet jau taip atsargiai nori. Tikrai neaktyvus šapalas. Nu, pakrantį gal kas stovės. Aišku, sukant į priekį, tai labai retai kada užkimba. Viskas ant tos vadinamas kilpos yra.
žemukas, gal bandyti masaliuką biškį pasikeisti. Masaliuko spalvikėm. Čia visą laiką gaudau su giluminiais vobiliais. Bet čia tokia vieta nauja, prasivažinėjau, atvažiavau, žiūriu kaip ir gražu, bet pamačiau šapalo bulką, nu tai kodėlgi nepabandžius. Jam. Bandom iš toliau. O, kibimą turėjau. Ir. Ir taip atsargiai kimba. Kad vajai. Gražus, ta prasme, ne 2 kilogramai, bet kilinis bus. Taip jau nenoriai. Bet kimba. Ne tiek daugelį. Žiaudės smagi švyta. Žiaudai. Šapalas jau visai priešininks iki pat galo. Tai. Kaip man jie patiko. Gražuolis. Kimba atsargiai, bet vobelis visas į gerklę. Sulindęs. O, sakiau, daugiau nei kilogramą šipas tą šapalą. Gerkas visas gerklė. Tai bandysime sėt, kad negraži. Ir paleisti. Ne? Kaip įdomiai. Ryja iš priekio į. Ne atvirkščiai. Nu, gražuolis, ne? Op, čia daugelį. Nu ką, bandom dar vieną leisti ant tiesioginio, ne? Šiaip labai keista, kai reikia nemane kirsti šapalą. Iš tikrųjų žiaudai keista. Ta kamera labai kilnuot reikia, nes gaudau pakėlęs kotą, nes arė dugną. Ten labai seklu. Gal apsibaidėm. Čia ateina, čia jau nebekimpa iš tiesiosios. Kaip sakant, video kokybė gal ir blogesnė bus biškutė, nes sakau, reikia smarkiai žaisti kilnuoti tą kotą. Tai iš arti gaunasi, pakeltas nesimato. Nu, bet aš atvažiavau pažvejot po darbų. Nu, ne, žiūrėkit. Nebenorim. Smaguma buvo iš tikrųjų, gal į patį vakarą. Dabar kiek, skaitykit, 8:30 yra. Šiaip pačios, sakykim, šapalų žvejybos visą laiką nemane, man tai smagiausias yra nuo 10 vakarą, sakykim taip. Ir naktį tai žiauriai įspūdingai jie kimba. Iki kokių 2 nakties. Tiek meknė, tiek šapalas, tiek tą patį starkį čia gali pagauti į seklumą atėjusi. Visa žuvis, ta prasme. Bet vat pernai buvo tokie metai, kad ateina 8 ir išjungia žuvį. Tai būdavo visiškai... O, yra! Ir įlindo kažkur į akmenį. Kliuvinį įlindo, ajai. Maliukas plonytis. Aišku, galėčiau lipti ir nusibaidyti tą žuvį visą.
Bet tiesiog jaučiu reikės nusiplėšti į šoną, tam, kad pamėginti nusiplėšti ir ištikitą, nes, na, nusibaidyti nelabai noriu žuvies. Šuniukam. Pažiūrėsim. Gal atsikabins iš to kampo. Kažkokia. Jaučiu į šaką. Esu pasigavęs. Čia atšauti jau aš čia nieko neatšausiu. Čia reikia palaidot vabliuką, rišti kitą. Ir vėl mesnės, nu, kimba. Vėl kaip ten. Kažką būtų, jo, šaka tokia, atiduoda ir nueina. Aplešim. Gal čia vienintelis vobelis, ant kurio šiandien kimba. Niek nepadarysi. Liks labai plons, va, pakštė. Pakštė čia kavo nebėra. Ryšim kitą. Taip, ką čia vėjas likštus irgi šiandien. Likštus vėjas. Šoninis. Taip. Turiu jau gatavų fluorkarbonų. Bus matyti. Gerai, pabūkim ant ryšio, ne? Čia mano salatiniai fluorkarbonai, čia mano šapaliniai. Salatinis kotas, aišku, šalia. Bet šią vakarą jau matau, kad aš jų negaudysim. Gaudysim šapalą. Šapalą, šapaliukam. Rišam, ne? Žuvį traukiant reikės kelti smarkiai į viršų. Supratau, kad yra čia kažkoks skaudus kliuvinys. Dabar šapalo tema, ne? Ką mes čia turim? Čia, manau, yra visi giluminiai, skęstantis. Čia tai bomba bus, tai nemanau, tai vaja. 8 gramukai. Lekia kai kulka skęsta staigiai, bet ne šitoj vietoj. Nes čia labai sapnas. Čia, manau, paviršinė. Šis mažai gaudom. Ką bandom džekalą vėl. Ir ką nors kitą. Ne čiubiką. O, davai pabandom vabalą tokį. Ne? Nu, pasibandom. Metimukus kelis pasidaryti. Gal jiems babalą. Bromba. Pabrombinsim šapalinzam. Pasitraukim. Eisime, užmesime šapaloj bromberiukam. Visai paviršiam eina. Kaip ir gerai. Metuose tai gerai. Biškį net per toli numečiau, nei reikėtų. Kamerą į viršų. Gal per toli aš ten užleidau jau. Bet daug nulėkė gerai. Geriau metas nei džekaliukas. Pabandau. O, toks tas. Ten buvo, palauk, koksai juodai violetinis, toksai žaliai violetinis juodas. Tamsus džekalas. Tokio tamsaus neturiu.
Pamėginsim kitą spalvikę. Atkibo smagiai. Ne. Bomberio nenorim. Dedam čia kavą, ne? Dedam ir žiūrim. Keli metimai ant ryšio. Jeigu ne, tada pamėginsiu pasižaidinėti su spalvom ir pasižiūrėti. Čia giluminiai. Ir sekus. Seklių, sakau, labai mažai naudoju, mažai turiu iš tikrųjų. Bet, nu okei. Ką mes šitokį turim, va tokį va. Rudą skaidrų, žalį irgi nugarikį. Džekaliuką. Bandom, leidžiam, pažiūrėsim, valgys ar nevalgysim man čia. Tai valgės, kai tik vos ne kas antrų metimo. Pažiūrėsim, kaip su šitos. Lemba, koks šlikštus vėjas pučia. Baksteli nieks, ne šiaip ant to leidimo tų bakstelimų tokių. Aš galvojau iš viską, čia mažiukai visai baksnoja. Bet pasirodo, kad ne. Ar nebūsiu kozerinį nusiplėšęs. Jūs nepatikėsit, ten, kur užkibo ta šapalas ant šakostos, ką tik išlindo pusantrinis šamas, atsikėlė tą visą pagalį. Jisai matosi, jeigu matot. Ir jaučiu nusinešė tą šapalą. Bandysiu paduoti salatinį kotą, bet tokio varį nematęs. Tokio dydžio šamas ant sėgliaus išlindo, bet pusė uodegos viskas prasiplaukė. O čia tai fintai. Net ranko atlebėti padadėjau. Tai ką čia paduoti, nes viskas salačių temai agresyvūs tik tai ratlinai, bet ratlino aš šiandien nepaduosiu. Nu, tokio vario dar aš nemačiau. Atsikėlė visą pagalį tą. Matytą šapalą nusinešė ir liko. Bėgo gera valanda, temsta, jokio šapalo neliko. Tiesiog ne kad spalva, man atrodo, būsiu, o tiesiog tas šamas arba jis čia yra kažkur tai, arba jisai išvaikė jos taip smarkiai, kad jie nebegrįžta. Spėjau, kad jisai čia kažkur tai stovi, nes nei pliaukšt, nei taukšt. Užteks. Šiam vakarui, kaip sakant, šamas sugadino žvybą, tai kartosime rytoj. Važiuosim šapalą gaudyti. Gal netyčia ir šamą pagausim. Taigi, darbai baigti. Turime tą pačią vietą kaip ir vakar, kur šamas man viską nubaidė. Bandysim vėl šapalą, kadangi rytoj darbai prasidės vėliau. Neįprastai, tai liksiu nakvoti prie Nemuno. Tai sutemus pamėginsiu temstant visai. Aišku, ir šapalas tema labai smagi yra vasarą tamsoje. Ir aišku, pamėginsiu šamuką. Pasiėmiau šamui masalų. Pasiėmiau kitą rytę su biškis storesnių valų 1-2. Ne vienetukų kaip salačiai. Ir pažiūrėsim. O dabar eisim šapalo. Pažiūrėti, kaip gyvena jisai. Atrodo, kaip ir vėjo turėtų visai dingti. Bet vėjukas yra kaip ir vakar. Debesis irgi ant lietaus tokie perkūniniai. Bet kaip ir nežada. Šapalą gaudau. Bent, ta prasme, aš noriu įsitestuoti, ne? Ką noriu pasiūlyti jums, aš tą turiu įsitestuoti, sakykim. Tai yra bladės pinigėlis, 2-3-5 ilgio, parabolė, šapalo tipo.
kaina ten juokinga. Nu, tikrai juokinga. Aš dabar 35 eurų. Bet, iš tikrųjų, jisai smagus. Termacelis, aišku, vietoje. Kas dar labai man patinka, tai šita savo džyrinė tašykė. Nu, žiauriai smagi. Žiauriai smagi. Čia atsiverčia. Dėžutė, jeigu įsibrydės esi nieks nenukrenta, tai man jie telpa tiek salačio tema, tiek šapalo tema. Patogiai užsideda, patogiai žirklės įsideda. Nu, ta prasme, viskas apgalvota iš tikrųjų mes turime. Yra labai patogu. Įsidėjai, įsibridai, viskas po ranka pas tave. Tai žiauriai smagi. Jeigu planuojat kažkokią tašę pirkti spinigavimui, tai rekomenduoju. Ten yra įdėta viena dėžutė, į kitą skyrių yra įdėti tie zip maišeliai. Tai aš tuos maišelius out ir į tą skyrių esu įsidėjęs, sakykime, dabar šapalinę dėžę ir šaminę. Ok, ką čia dedam? Galėčiau dėti ant ko vakar kibo, bet įdomumo dėliai. Užsidėkim ant ko negaučiau. Šitą. Dėkim tam sauksinuką, ne? Šalo temą galime išimti iš tas ir pasidėti. Čia kaliukas, bet ne SSR, o 38, tai jisai giliau netintis ir labiau batškantis. Lipam į vandenuką. Pažiūrėk, kas upelėje gyvena. Stabdis gan laisvas turi būti. Nu ką. Bandom. Kas čia? Gal šiandien visai šapalas nekips. Nekibo, pamėginkim biškį toliau padarė. Čiūčių toliau. A, čia va. Baksta. Metimai. Ok, pabandom ant pačios dambos paduoti. Ne prieš, o grinai jau ant akmenuko. Kotus aukštyn. Nenori. Negi nėra. Aš šiaip kol rengiaus nemačiau buliko šapalo. Bandom dar kitaip padaryti. Dar va ten. Gaudytų dugniuką man biškį. Ne. Nu, žiūrėsim, lauksim vakarą. Šiandien anksčiau biškutį atvažiavau nei vakarą. Vakar buvau už pradžių kitoje vietoje. Nu, okei. Pasikeiskim, ne? Pasikeiskim ant ko vakar kibo. Įdomumo dėlį. Nes vakar tai kibo kasmetimu. Kur tu esi?
Kur tu esi? Man tai smagu vasarą, Nemunas, srovė, prasme, stovinčiam vandenį, aišku, gaudau, bet dabar, kai Nemunas man šalia, praktiškai nebegaudau. Visgi čia ir žuvies pasirinkimas, ir ant srovės visai kitokia žuvies. Na, pabandam. Ko vakar kybo, ne? Menukai. Negi tu čia nestovi. Šapalinze. Gerai, pabandom. A, ten, va, paduot, toli. Aišku, čia iki dambos galvo nepaduosiu. Damba labai ilga. Menukus renka. Pakelkim kotą į viršų. Nu, ne. Kol kas bent jau šapalas nenori. Bet aš turiu daug laiko, sakau. Šiaip šapalas žvejybos tamsoje yra labai įspūdingos. Nemune. Tai, kaip sakant, nenori dabar. Ateis metų gal kaip panorės. Aukščiau, nes meškilę čia aukštai gaunu laikyti. Ne, matot, vakar kibo labai gerai, kol šamas neatėjo. Nu, bet gal dar net tas laikas, kaip sakau. Ne tas. Matau, du karkvabaliai plaukia dar. Bet biškį jų neša, kaip sakant. Taip, pažiūrėsim jos čiupskas, kai ateis ant šapalinės vietos ar nečiups. Vienas karkvablis, matau, praplaukia sau lengvai. Perkūnė už nugaros. Lyg nebūtų. Lyg atrodytų, kad šitas šamas atsistojęs ir... Tai aišku, aš nemanau, kad jisai čia atsistojęs yra. Jisai tik tai gal tam tikrų metų ateina ir pasimaitina ant tos rėvos. Nu gerai, bandom išjungti, jeigu bus kas, pradėsim vėl, ne? Pakaitaliosim masaliukus. Nėra šapalo, ten kur vakar buvo šapalo, šiandien jau nekvapo. Nu, po lietaus gražus vakaras tapo, bet ramu tylu, nu vandenuks biškį pasėdo. Bet nieko, kitos šapalinės vietos už valandos kelio, tai važiuoju biškį į kitą vietą. Kita vieta. Kas čia kimba? Ešeriukai. Šariukai. Up. Ir ne šapalai. Vieną gražų kibimą turėjau.
Bet ir viskas. Bet čia tokia ne šapalinė vieta. Ne šapalai. Po lietaus, po žaibų žuvis galim visiškai nevaikšto. Tylu ramu. Šapalas išėjo. Bet ten, kur šilinė, aš tiesiog nepaduodu ten. Kiek mūsų ant vakarą, tų moškių vajetų. Lenda į akis. Termacelis tik odam veikia. Šitų visai nebaido. Ką ten paduotėm, nežinau, nemėginam. Tamsta, 11 jau greit. Kažką turim. Nežinau ką, su žvakiam gal. Su žvakiam. Ai, linda dar į žolės kažkur. Pilnas laimė. Ir aš jau nedais. Labai įdomi žuvis buvo. Ai. Kas čia? Ajetu. Dieve mano. Žiobris užkupitos neršintis. Išlėkė į orą. Raudonų, kažkaip pietakis, kažkaip. Visas ryškus. Užkupitos pasimovė. Batas, kas reikia, taip sakant. Nu, pagaliau šapalas geras. Pagaliau. Tamsu jau. Bet jau kai smeigia, tai jau smaguma. Ai, dar įlinda kažkur tai. Vis, klauk. O. Nu va. Kažkaip apšiau šiek ne taip vieną. Stora skrendė ant trendo. Trenduką užsidėjau. Įsmeigia. Žirklutės. Bent jau. Aš tai. Neviet šapą. Nu va, smagu. Bliukų nepatiesinu. Patiesinu, aišku, vieną. Įsileiksim. Bandysim dar duot biškį. Kitokį kampą padaviau ir paėjom. Bandom dar. Matau, kad medžiaga video labai tamsi jau. Bet, taip sakant, kam dabar lengva. O, kybo vėl. Ai, škutė. Tiesiog reikėjo kampą pasikeisti ir atsirado kibimą iš karto. Kibo. Okej. Ja.
Nenori. Du kibimai. Viskas. O jau prasidės. Širkinis, kad čia kabliukai susikabina. Reikėtų dar daugiau užeiti aukštyn, bet nėra kur. Nėra kur. Nu, dar metimas, jeigu nekimba, jungiam lauk. Matysim. Kaitoja tau chebra, nežinau, arba salatis, arba žiauriai didelis šapalas. Tai kažką tai baisiai gero. Gaila, kad tik tai tamsu. Nu tai pažiūrėsim, kas čia toks šapas, taip, bet didelis, čia jau gražus. Čia jau bus gražus. Jo. O, koksai betonas. Pusantro, gal daugiau gal. O jėtų kaip smagiai. Tai mes jį atkabinam. Ir paleidžiam. Vat, čia moškais. Neteik. Žiūrėjau, šapalą radau. Ta bankė tokia. Vajetų kaip smagiai. Trendas čia, ne? Nieko nesimato jaučiu, bet šapalai kimba tamsoj puikiai. Labą rytą. Išmiegojau mašinai. Daug metų buvau nemiegojęs mašinai. Bet nieko, visai normaliai. Kai jau nebėjo filmuot, tamsu buvo. Smagiai gaudėsi to šapalas, kibo. Kelis nusitraukiau bomblerius, aišku, gaila. Tendukas. Bet ir visai jau smagiai kibo. Turiu dar vieną auksinuką, matau jį. Pasidėsim. Mačiau kyva, daikčiuką. Užsidėsim. Eisim mėginti. Turiu kelias valandas ryte, vėliau į darbą važiuosim. Rūkas yra šiandien ryte. Rūkas nepatinka niekam tikriausiai, bet pažiūrėsim, kas upelyje gyvenam. Ką? Keliaujam prie vandens? Ne, rytas visiškai nieko nedavė. Šapalėnzų. Juodžiom.
bandysim pirmadienio vakarą. Šios vėl šapalą, iškidai, nu, salačių jaučiu. Pailsėt šapalą pagaudyti. Nebus galima vėl salatį gaudyti. Čia, radau nerpą. Šteks.